Įsitaisykite kuo patogiau prie savo televizorių ekrano, nes S Plus pristato naują skaitmeninės televizijos 360 laipsnių kampu filmuojantį virtualios realybės kanalą It is Real. Kas tai, klausiate jūs? Na, kai apie tai sužinosite, nenorėsite pultelį atiduoti niekam kitam. Tai ne 5D, ne 7D, ne XD ir net ne Oculus. Tai naujos kartos kanalas, kuriame vaizdas tarsi išlipa už ekrano ribų ir susilieja su realybe. Pasijusite pilnai pasinėrę į televizijos pasaulį. Kanalas veikia su naujausios kartos 2017 metų televizoriais, kurio ekrano galimybių lygis turi siekti net 2000 nitų, nes jie turi galimybę perteikti 360 laipsnių technologiją. Ir neleiskite prie ekrano vaikų, nes nežinia, kas iš ten gali išlysti. Kanalo It is Real kaina 9,99 eurų per mėnesį. S Plus. Pasaulis jūsų namuose.